Sveiki draugai, šiandien atvažiavau pabandyti pagauti lyną prie vietinio ežero. Labai daug žmonių šiandien susirinko aplinkui, sunkiai čia buvo vietą surasti. Tai va, bandysim čia, užsimesim ir dugninės, bet toli nemesim, ir to pačiu plūdinė meškerė arčiau kranto, kurią daugiau stebėsim, kibimą gal tikslesnį matysim. Tai va, ir ką? Ruošiamės, pakuojamės, maišo jauką, kaip visada. Ir jauką turiu irgi tokį naują. Tai parodysiu. Turbo lokas. Lin. Frakcija tokia irgi, net neįstambi. Matomai turėtų labai gerai kvepėti. To įsipilsim ir pamatysim. Tik ką, maišomės ir ruošiamės. Kol kas pasimaišysim kilogramą jauko, paskui pažiūrėsim, jau ką tai pasimaišysim. Nėra labai saldus jaukas, be abejo kukurūzą beriam. Daugiau. Stambus kukurūzas, tikrai labai stambus. Pilam vandenuko. Ir maišom. Tai va, užsimečiau dugninės. Žiūrėsim, ant vienos uždėjau musės lervas, ant kitos uždėjau sliekų. Ir to šalia pamandysim užsimės dar plūdinę. Tai va, laukiam. Hebra. Šeriukas. Monstrinis toks, ar ne? Man irgi gražus. Super. Žvėriukas. Super. 700 gramų. Ešerį vieną. Ešerį? A. Dviračiai ir tu? O dabar tokį. 700 gramų. 700 gramų? Aha. A ką jūs ten pagavot? Dvi lydekas dieną paleidom. O, mažiukė buvo. Galvau, jūs ten plinu, bet paskutų pagal kaip jūs ten tiek lūpas dažnai. Žinau, ir to bairą. Jūs ten gramų, aš ten plinu atvažiavau, bet jūs galvo aplėš. O, tai čia gerai. O tai ant ko gaudys? Ant slieko. Ant slieko ešerį? Nebogai. Ant dugninės. Tai nusiteikis nakčiai? Ne, nu iki galvumos. Iki galvumos. Dar sujudėjo vienas ešeriukas. Šitam plūdinės pagavau. Toks viškai didesnis. Slieką paėmė. Nemažas kabliukas ir daug slieko. Žodžiu, kilogramas susimėti žiauri greitai. Tai užsimaišysim dar vieną kilogramą. Dabar yra 9 valandos. Tai dar porą valandų pabūsim tikrai. Žiūrėsim, kartais kažkas paburbuliuoja, tai šansų suteikia.
patinka. Einam maišytis toliau dar vieną pakį. Paliekam rinkti. Kažkas vis judina plūdį, šiek tiek patempia. Į vieną šoną truputį eina, tada priimsta, tada vėl pajuda. Bet burbuliukų ten nesimato. O dugnynės visai tylu. Va, pasidariau iš 0,35 monovalo, 1,5 metro prisirišiu prie pinto valo ir šičiu uždėjau stoperiukus, kasytę, prie kurio ryšiu pavadėlį ir uždėjau karabiną su suktuku, kad sekti šeriklėlę ir noriu užsidėti tokį variantą ant vienos iš dugninių, ten dabar yra šiek tiek tokių karpinių uždėta. Tai vat užsidėsiu taip va ir turėtų daug geriau veikti viskas. Čia va ant tokios va sistemėlės pagavau ešerį, tiesiog va toks vat prisisega šniurinis daiktas, apačioj kabliukas ir viršui kabliukas. Nepatinka man jisai, nors tai laimikį gerą davė. Toks va, mes dabar jį pasikeisim į normalų dalyką. Kągi, šiandienos žūklę baigiau. Taip ir nieko linelio nesulaukiau. Kažkokie veiksmai vyksta, plūdė šiek tiek juda, bet įtariu, kad ten sliekas raitosi ir ten žolių yra, tai jis per tą žolės eina ir ta plūdė taip jinai juda šiek tiek ir keliauja iš esmės į šoną. Bet buvo tokių ir kažkokių lyg ir paėmimo tolino, tai bet taip ir kibimo normalaus nesulaukiau, tai dabar yra 11:45 vidurnakčio. Tai planuojam susirinkti daiktus, važiuojam namo, pamiegosim ir anksti ryte vėl atvažiuosim. O šiandien pagavau tą didžiulę dugninės ešerį 700 gramų. Ir paskui dar amplūdės dar toks visai didesnis. Ir euraudė. Tokia šiek tiek irgi didesnė, kurios aš jau tokios nesu matęs šitame ežere. Tai sakykim, visai įdomu buvo bent ešerius pamatyti. Tai va, važiuosim ryte, žiūrėsim, kas ten bus. Tai šiam kartui tiek.